Aš esu Donatas Montvydas, esu dainininkas, atlikėjas, dainų autorius, produceris ir leidybinės kompanijos vadovas, CEO. Nežinau, kaip kitaip pasakyti. Mano pirmosios idėjas kūrybinės prasidėjo nuo muzikos mokyklos, nuo pirmųjų metų, kai pradėjau mokytis groti instrumentu ir tai buvo fortepijonas, pianinas, nes tai labai palengvino šiaip muzika, harmonija, garsai, jie visuomet arba yra mažoriškai skamba arba minoriškai ir tie garsai, jie kartais tau padeda atspindėti tos dienos nuotaiką, emociją, energiją. Ir aš sakyčiau, nuo pirmos, antros klasės, tai kiek čia tų metų, 8 gal, 8, 9, 9 metai man tuo metu buvo. Ir tuo metu dėliosiu pirmos mintis idėjos, kur aš dar tada nežinau, kad reiktų jas kažkaip užsirašyti. Tiesiog grojau, kai kol laukdavau savo mokytojos. Ir čia būdavo mano pirmos idėjos. Pirmos dainos prasidėjo gal 12-13 paauglystėje, kuomet buvo daug idėjų, išgyvenimų. Ir ten gimdavo pirmos mano dainos, viena iš jų buvo Leisk mylėti stipriau. Ir jinai būtent sukurta tenais. Ir tačiau savo karjerą aš visgi įvardinčiau, jeigu man reikėtų Wikipedijoje parašyti, kada prasidėjo mano karjera oficialiai. Tai sakyčiau, nuo visgi viešumos ir tai pirmasis mano televizinis projektas 2007 metais vykęs LRT televizijoje Dainų dešimtukas Iššūkis žvaigždėms, kurį mes su partnere, ten buvo duetų projektas ir laimėjome. Ir ten buvo labai smagi istorija. Jo, tokia. Papasakot? Ne, ta istorija gal nėra įdomi, bet jinai, aš visuomet bandau ieškoti motyvuojančių kabliukų, kiekvieną kartą, kokį be projektą aš bedaryčiau ir tenais gavusi taip, kad mano tėtis yra pažįstamas su Rosita Čivilyte nuo irgi labai ankstyvų laikų, nes jie abu grojo grupėje Plackartas kartu su Kairiūkščiu ir ten buvo hard rocko visas, žodžiu, tas laikmetis ir jie nuo tada pažįstami. Ir aš žinau, kad tėtis pažįsta Rositą ir aš sakau, tėtį, aš noriu pradėti dainuot solo mokytis. Ir tėtis mane suvedė su Rosita ir po 2 savaičių, aišku, kaip mes susipažinom ir šiek tiek pasimokėm per tas 2 savaitės, Rosita, būdama to projekto Dainų dešimtukas vokalinis mokytojas, jinai pasiūlė tuo metu Indrei Ciesiūnienei projekto prodiuseriai mane kaip dalyvį, nes projekto kontekste turėjo būti tas neprofesionalas. Ir Rosita, aš pamenu, aš stovėjau toks tikrai berniukas, aš dabar netrodau labai jau ten, ne berniukas, bet tuo metu ypatingai atrodžiau kaip berniukas. Ir už rankos mane paėmė, nes tada tikrai ypatingai nepasitikėjau savimi, jinai nuvedė į tą kabinetą, žinai, vadovų. Ir sako, Indrė sako, atvedžiau tau projektų dalyvį ir jinai sako, okei, o kaip kas. Sako, tu per daug sako, neklausinėk, visas berniukas laimė šitą projektą. Ir aš taip. Ne, tai buvo man kabliukas, to pačiu aš aišku iššaudau ir panašiai, ir jis sako, nu, ten nebuvo kažkokio bijonių, tiesiog iš kur tas pasitikėjimas. Ir mes tą projektą iš tikrųjų laimėjom. Ir taip, va, ta istorija mane labai gyvenime, labai kiekvieną kartą šią savo prisimenu. Žinai. Tai va, tokia istorija. Ir taip prasidėjo mano karjera. Abu tėvai ir mama, ir tėtis visgi norėjo, kad aš baigčiau kitą profesiją ir įgyčiau kitą išsilavinimą. Ir tiesą pasakius, pabaigus mokyklą, aš buvau įstojęs į aplinkos inžineriją ir aš mokiausi ten 2 metus ir aš viską pabaigiau, pas mane buvo puikus pažymiai, bet tuo metu buvo tas mano projektas ir aš, kai mes jį laimėjome, aš buvau tokioj kryžkeliai, ką man daryti. Ir didžiulį spaudimą jaučiau iš tėvų iš tikrųjų, nes tėvams tuo metu, dabar jau nebe, bet tuo metu jiems atrodė, kad visgi muzikanto karjera yra labai sudėtinga, nepastovi, nestabili ir tuo metu atrodė, kad tėvam tai atrodo labai nerimta, tai yra tiesiog hobis. O man tai atrodė gyvenimo būdas, atrodė, kad tai yra kažkas daugiau ir čia tuo metu, kuomet tau reikia labai didelio palaikymo ir jeigu tu nepasitiki savimi, atrodo, kad finale tėvai turėjo nemažą įtaką ir
tiesą pasakius, ta nuomonė pradėjo keistis tik tai su pirmais koncertais, su pirmais honorarais, su pirmais pasirodymais televizijoje, su pirmu dalyvavimu Eurovizijoje, su pirmu albumu ir panašiai, kai jie mato, kad tai nėra mano kaip vaiko, žinai, nes dažnai tu matai tuos pasaulinius pavyzdžius ir galvojat, mano vaikas prisižiūrėjęs ir dabar bando būti anais Michael'u, Fredžiu ir Princu ar Stevie Wonder'u ir, nu, žinai, jis gerai dainuoja mano vaikas, bet paimkime saugesnį variantą. Ir aš tuo metu tiesiog norėjau daryti tai, ką aš norėjau ir po 2 metų aš nuėjau į dekaną. Tuo metu, kai aš nuėjau pakalbėti su savo dekanu dėl 3 kurso, aš nuoširdžiai papasakojom savo istoriją, o jis taip žiūri mane ir aš ant tiek nesitikiu, jis sako, sako, žiūrėk, Donatai, sako, tai, ką tu sako, darai puikiai, sako, neužimk vietos žmogaus, kuriam patinka aplinkos inžinerija ir nori tapti specialistų tos ryties. Ir kaip jis smagiai ir profesionaliai priejo ne dėl to, kad paskatint mane dainuot, bet aš labiau buvau motivuotas tam, kad kaip aš nesąžiningai užimu vietą, kurio nesijaučiu, kad tai yra mano, nes yra žmonių, kuriems patinka tai. Ir aš pagau teisingai, ką aš čia darau. Visiškai, ir jis mane tiesiog paleido. Sako, eik, keliauk, norėsiu sugrįžti. Ir aš taip ir nesugrįžau. Tai tėvam reikėjo laiko. Taip jau yra, kad žmogui reikia tų rezultatų apčiuopiamų, kad suprastum, kad tavo vaikas jau yra nepriklausomas, kad jisai ir susikūręs kažkokią gerovę, kuri yra stabili ir panašiai. Ir tam reikėjo nemažai iš tikrųjų praeiti, kol mama, kol ypatingai mama, nes jis muzikantas, jis buvo patyręs, jis grojo labai daug koncertų ir vestuvėse, ir sporto rūmuose tuo metu, ir jis turėjo tos patirties, jis kaip menininkas, kaip muzikantas prijautė tam mano pasirinkimui, bet mama ne. Mama žino, kaip aš myliu tai, ir jis sako, tu daryk, bet sako, eik kitur, specialybė eik į kitą. Ir tam prieikė nemažai laiko, kol vieną dieną buvo tas momentas, kur aš sakau, mama, kaip tu dabar jautiesi dėl manęs. Ir aš pamenu, kai mes nusipirkom ar namus naujus, ar kažką, tai tokio išpirkinio. Aš nežinau, kodėl žmonėm labai svarbu tas materialus dalykas, ypatingai tėva, nu, kad matyt, kad vaikai nebūtų gatvėje. Bet kai vyko tas lūžis labiau materialus, kad aš galiu save išlaikyti finansiškai ir padėti savo tėvams, jinai sako, aš matau, kad tau puikiai sekasi ir, nu, ir tu esi motivuotas ir tu tiki, kad tavo vaikai nebus tinginiai kažkokie ir panašiai, bet jinai sako, aš matau, kiek tu motivuotas ir iš tikrųjų tu tai, ką darai, dar labai stabiliai. Ir jai to užteko, kad jinai patikėtų mane. Ir nuo to laiko, čia nežinau, kokie buvo gal net po 12 metų, po pirmos Eurovizijos, tuo metu jinai sako, kad jo, tu teisingai pasilgiai, žinai, kad ėjai savo keliu, klausiai savo širdies. Nes vėl, labai svarbu suprasti, tų istorijų daug, bet didžiai dalim 95% jos nepasiteisina. Čia ta istorija gali įkvėpti, bet nei garantijos jokios neduoda. Ir mano mama irgi taip sako, kad, žinai, sako, aš tikiu tavimi, bet kaip motina, statistiškai yra daug vaikų gatvėje. Yra daug vaikų, kurie nueina ir nieko nepadaro. Aš turiu tave apsaugoti vien dėl to. Ir mano atveju kažkaip visgi pavyko. Bent jau šitam taškė, nežinau, kas bus toliau, bet jo. Vaikystėje arba toje pačioje paauglystėje labai daug ką darai iš polėkio, neskaičiuodamas per daug, negalvodamas. Tai yra tokia aistra, kur tu prisėdėjai, sakau, dar kartelį prie instrumento, užgauni, ten tarkime, aš pasilikdavau kokios pirmos nakties, mane tėtis uždarydavo, atsimenu, silikatas būdavo tokia senos gamyklos silikatas. Ir ten būdavo dar ta valgykla sovietinė, ir ten būdavo tokia apleista su pianinu išderėjusiu instrumentu. Aš skaudavau, nu, tėtis sakydavo, pasilik grot Bachą ir Mozartą savo, kur reikia prisiduoti Dvariono muzikos mokyklai, nes aš ten lankiau. Bet tiesą pasakius, 70% laiko aš ten praleisdavau tiesiog rašydamas savo dainas, grodamas kažkokias harmonijas. Ir ten tą darydamas aš negalvojau, kad kažkam kažką parodysiu, man buvo gera, aš jaučiu, kad tai buvo toks kažkoks tai išleisdavau save, iškradavau per tai. Tai tiesą pasakius, man visą laiką tai buvo toksai, jaučiau, kad gyvenimo būdas ir hobis ir toks kažkokia, bet savirealizacija, kad tai galėtų būti, iš kurios aš galėčiau gyventi ir nesiblaškyti, visgi tai ateina iš to stabilumo. Nes aš skaitau, kad jeigu tu jautiesi nestabilus finansiškai ir neaprūpintas ir tu nesukūręs esi savo gerovės, rašyti visą laiką nesaugiai, tai yra labai pavojinga žmogui. Dėl to tu turi susikurti tą gerovę. Nes skirtingų emocijų tu prisirinksi, žinai, yra ir nelaimingi atsitikimai, ir netektis, ir ups and downs, bet
tu turi turėti tą stabilumą ir tu turi jį susikurti. Tai mano atveju, sakau, kai prasidėjo tikriausiai tie pirmieji koncertai, kai pagaliau aš už koncertą gaudau pinigus, o ne aš primokėdavau, kad sudalyvaučiau, tai pradėjo keisti mano tą dalyką ir aš galėjau pagaliau investuoti muziką, pagalėjau ją kurti, galėjau su Lietuvos produceriais groti kartu ir muzikantais, geriausiais, tarkime, pavykdavau su jais susitarti ir tai atnešdavo man tokį, žinai, kad nu, okei, tai jau tampa kažkuo, nes aš jau sukuosi šitoj visoje erdvėje, toj terpėj muzikantų. Ne šou biznio, bet muzikantų terpėje. Ir man tai jau buvo smagu, kad apie mane kažkas kalba ir panašiai. Ir aš supratau, kad tai jau viena koja su tenais. Bet dar kartelį pasikartosiu, stabilumas. Ir iš tenais ateina saugumo jausmas. Kada tu esi saugus, tu gali besalgiškai tai daryti. Ir va čia ateina toks nebe eksperimentas. Čia labiau ateina jau tada, žinai, tas planas, strategija ir motivacija, kuri pasiteisina ir tu gavau, okay. Nes, matai, gyvenimo perspektyvoje aš vis tiek norėjau laiką šeimos. Aš norėjau daug vaikų. Aš norėjau didelių namų. Aš norėjau, aš norėjau, žinai, gyvenime tokių patirčių, kurios, nu, kuriom reikia, nu, kaip čia pasakyti, nu, šitoje sistemoje reikalingi pinigai, kitaip tariant. Ir aš nenorėjau dirbti paraleliai darbo. Žinai, ir tam, kad aš galėčiau leisti taip padaryti iš muzikos, aš turėjau tai žiūrėti labai rimtai. Aš turėjau suprasti modelį ne tik kaip kurti, bet ir suprasti marketingą, suprasti promo, medijos dalykus, suprasti ne tik kaip prašoma daina, bet suprasti vėl, kas yra autorius, ar ne, pradėkime, pakalbėkime apie tai, kas yra autorius, kaip apsisaugot save, kas yra teisinė sistema ir taip toliau. Ir visai šitai geroviai, dink dieve, tas dainavimas tik užima 10%. Visa kita yra dar kitokie dalykai. Jo. Tai tiesą pasakius, kai pradėjau į tą gilintis ir eiti, aš niekada nežingiau žingsnio atgal. Ir tiesiog niekada nepaleidau. Jo. Tarkime, kiek aš susitinku su jaunais žmonėm, ir net ne jaunais, tiesą pasakius, netgi atlikėjais, kurie man skambina, Lietuvos atlikėjais, pasitart su manim, arba pasirauti mano nuomonės, patarimų, tai aš visą laiką skatinu išmanyti savo amatą ne tik iš muzikinės pusės, bet išmanyti jį plačiau. Ir sakau dar kartelį, tiek teisiškai, tiek sistemos prasme ir kur tu esi, iš kur ateina ta nauda atlikėjui, iš kur jis gali ją gauti. Nes vėl, tu tai gali kaip priemonės panaudoti ir investuoti savo muziką. Aš asmeniškai vis laik, nu, tiek, kiek mano tėvai pasakoja ir kiek aš dabar su savo šeimoje, jie vadina mane perfekcionistu ir nedrįsiu ginčytis. Ta investicija į tą muziką, į save pas mane yra kas kartą. Ir su kiekviena diena vis daugiau ir daugiau. Nes aš negaliu niekada atsitraukti ir aš jaučiu, kad jeigu aš noriu, žinai, prieš save jaustis garbingai ir prieš savo klausytoją, aš žinodamas, kad galiu geriau, kaip aš galiu daryti prasčiau. Plius visą tą stebiu, aš sakau. Tai dėl to tu turi vis laik išmanyti savo amatą ir kiekvieną kartą, žinai, iš savęs daugiau reikalauti. Nes šiais laikais yra labai daug talentingų žmonių, pasikartosiu, labai daug talentingų žmonių Lietuvoje. Dievaži, ir dainuojančių, ir kūriančių yra. Bet mano akimis, dabar talentas yra ne tik šituose gebėjimuose, bet ir mokėjime tai suprasti, kaip parodyti, mokėjime kaip tai parodyti. Mokėjime suprasti, kad tavęs vieno šiais laikais nebeužtenka, ypatingai yra esant social medijoje, nes dabar visi yra matomi. Yra daug programų, kurios gali sukurti tą iliuziją, kad tu tai gali daryti ir panašiai. Tai tu turi suprasti, kaip šita sistema ir mechanizmas veikia. Žinai. Ir su dešimtmečiais viskas keičiasi, o mes turime adaptuotis. Dėl to čia yra sunkus aparatas, bet kodėl sako vien žmonės, aš taip gerai dainuoju, tiek rašau dainu, bet man nesisika. Nenoriu sakyti, kad tai yra kažkokio karmos dalykai, bet vadinasi, kažkur tai nedai iki galo, dar nepadarei, kažko dar ne iki galo supranti, labiau gilinkis, žinai, nerkitai, kontaktai, žmonės. Čia yra labai sudėtingi dalykai, ypatingai šiais laikais. Labai. Būti sėkmingu, tai mano akimis dabar ne apie talentą. Tai yra apie gebėjimą prisitaikyti ir adaptuotis prie mūsų visos sistemos. Kas nėra blogai, bet tu turi išmanyti tai ten, kur tu eini. Nebent tu turi, sakau, labai gerą komandą, kurią tu pasitiki, bet still turi suprast, kaip ir ką jinai daro. Tam pat suprastum kiekvienus veiksmus, kuriuos jie atlieka dėl tavęs. Nes yra daug pavyzdžių pasaulinių, kai atlikėjai lieka basi, be nieko, kai yra iš tikrųjų peržengiamos ribos ir šiuo atveju atlikėjas tikrai lieka tuščias, netgi pasirašant sutartis, tai čia labai dar kita dalis svarbi žino.
Pirmasis mano honoraras buvo tos, kad man atrodo, aš sumokėjau kažkam tai, kad koncertuočiau kažkur. Ne, aš nemokėjau, bet, bet tai tikrai buvo nemokamai. Aš girdžiu daug iš vadovų, direktorių, kompanijų, kad kada kažką priema į darbą, visi ateina ne tai, kad pakalbėt, ką tu gali duoti kompanijai, bet pirma mintis, kiek jūs man mokėsit. Tai aš nesu senas, tikrai ne, bet mano laiku aš realiai, kur turėjau galimybę, aš ten dainavau. Pas mane net kalbos nebuvo apie honorarą. Ir aš tiesiog sakiau, dėl to nesigailiu, nes tai buvo nereali praktika ir aš jaučiu, kad gal... Ne tai, kad konkurencija buvo džiulė, bet aš norėjau bandytis ir aš norėjau rodyti kiekvienam, kad aš galiu būti. Ir galų galia, tam vakarė 5 žmonės pataps mano fanais, ten, iš ten pasimsiu 3, iš ten gal 15 kokiam vakarėlį. Nu, jūs susidarys, jie pradės kalbėti, žinai, iš burnos į burną, ten tą informaciją dalinsis ir gal tai bildinsiu, aš jau tada taip maščiau. Žinai, ir galų galia, dar kitas momentas, kodėl man būdavo svarbu eiti renginius, tam, kad pradėt kontaktuoti su renginio organizatoriais. Dabar, jeigu aš atėjęs naujas, būčiau pradėjęs kelti savo honorarus, dar neturėdamas nei vienos dainos, kuri buvo populiari ir panašiai, nes tuomet aš dainavau, aišku, tik coverius, nieko nebuvau išleidęs per pirmus projektus. Tai nieks manęs būtų neėmęs. Tai čia buvo mano strategija ir aš negaudau nei cento. Bet pirmas mano honoraras, kurį esu gavęs, gal tai buvo 100 litų gal. Gal 50 litų. Jo, jeigu taip žiūrėt. Bet didelę laiko dalį aš tiesiog realiai tą darydavau. Negaliu pasakyti ne nemokamai. Aš tikrai gaudavau tai, ką aš suplanuodavau gauti. Bet tai nebūdavo pinigais. Tai būdavo perspektyvoje tolimesnė, aš pasindavau kitus dalykus. Išleidau vieną dainą, jau jie mane žino. Sako, padinok savo dainą ir padinok dar vieną cover. Žiūrėk, jau po 3 metų jau turiu pusę dainų savo, pusę cover. Ir finale, ten 4-5 metų bėgė, aš jau realiai dainavau tik savo kūrinius. Nes toks ir buvo mano finalinis tikslas, kad nebūtų nei vieno cover mano programoje. Nes mano akimis identitetas ir garantija, kad tu būsi norimas ne 5 metus ar 3, o 40 metų, tai yra būtent tavo kūriniai ir tavo dainos. Vienintelis dalykas. Ne cover, niekas. Bet tavo asmenės dainos, nebūtinai tavo netgi autorinės dainos, bet tavo dainos, kaip atlikėjo. Tai čia buvo mano motivacija. Pagaliau padinot pirmą koncertą be nei vieno tipo cover. Muzikanto uždarbis priklauso nuo lokacijos ir apskritai nuo dydžio šalies, kur ta muzika apskritai sukas yra grojama ir panašiai. Kalbant apie mūsų lietuvišką muzikinę rinką, tai mūsų atveju didžiausia uždarbė yra koncertai. Tuomet aš sakyčiau, kad komercinės reklamos, jeigu tu turi vardą suformuotą ir jis turi kažkokį statusą šalyje, tai yra komercinės reklamos, kuomet naudoja tavo vardą, kuomet naudoja tavo kažkokį šiuo atveju vardo tą brandą ir jį suka. Kas dar, sakyčiau, tai yra streaminimo platformos, bet čia, aš sakyčiau, yra mažiausi pinigai, kalbant apie YouTube, Spotify, iTunes ir panašiai, nes mane labai nustebino keliaujant, pavyzdžiui, po tą pačią Švediją arba UK, ten koeficientai yra daug didesni. Ir, tarkime, jų milijonos peržiūrų yra tarkime, ten 4-3 tūkstančiai ten jų vietinių tų pinigų. Mūsų atveju tai yra 800 ar kažkas tokio. Bent jau čia buvo gal prieš 3 metus. Tai skiriasi koeficientai, plus esą maža valstybė, dėl to streaminimo platformos tai nėra pagrindinis uždarbis. Nebent YouTube ten turi 10 milijonų, 15 milijonų, tai vis tiek jau nukrenta. Bet šiuo atveju koncertai tai yra pagrindinis dalykas. Ir atlikėjai, jo, darydami savo solinius koncertus, jie, mano akimis, tai yra pagrindinis jų uždarbis ir iš to, kurie gali pasipelnyti. Kita galimybė, kuri ypatingai anksčiau būdavo labai ir populiari ir efektyvi, tai būdavo kompaktinės plokštelės, vinilės plokštelės. Tačiau dabar, iš esmės, tai mano akimis labiau tai yra tokia reprezentacinė dovana arba apskritai reprezentacija tavo sumanimo koncepto, kurią tu daliniesi su kitais ir kuriems yra, mano akimis, labiau jie yra skirti tavo lojaliausiams fanams, kurie tai įsigyja, nepaisant to, kad jie galbūt net patefono neturi. Tai yra tokios dovanos ekskluzyvios ir labai riboto tiražo. Tai finansinė prasme
mano akimis, tai nėra tas uždarbis arba strateginis sprendimas, mes galim iš čia užsidirbti. Tai manau, kad tai yra kiekvieno prestižo reikalas išsileisti. Arba CD, arba vinilinę plokštelę ir panašiai. Kita galimybė, kuri pasaulyje, mano akimis, ypatingai pasaulyje didžiosiose valstybėse konkuruoja su koncertais, tai yra merchas, tai yra e-shopai ir tonios parduotuvės, tarkime, kai atlikėjai pardavinėja savo rūbų liniją, drabužių liniją, tarkime, telefonų keisai, dabar ypatingai populiarios yra kaukės, ir tai kitaip tariant, tas merchas. Ir šiuo atveju ypatingai dabar, kai viskas keliasi į tą digital tas platformas, tai e-shopai be galo dabar yra efektyvūs ir visi viską perka ir siunčiasi, nieks neina į parduotuvės. Tai sakyčiau, pasaulinio masteliu, kiek vat, tenka skaityti tas statistikas atlikėjų, leidybinių kompanijų, tai tenais, tarkime, Arianos Grandės arba Biberio, tie visi e-shopai, tai jie uždirba nemažiau negu koncertai, 100 milijonų. Tai yra toks motivuojantis dalykas, kad tai yra ateitis. Lietuvoje manau, kad mes einame, tiesiog mes patiriam mažos šalies tą, kaip sakyt, čia mažos šalies efektą mes patiriam. O šiaip tai merčas yra vienas didžiausių pinigų šaltinių, jeigu kalbėt, dėl to populiarinimas savo dainos labai svarbu, bet reikia suprast, kad brandinimas savo vardo nemažiau svarbu tame, kad tu gali jį lygiai taip pat išnaudoti savo vardą, savo veidą. Žinai, savo įvaizdį, kurį tu formuoji, dėl ko, pavyzdžiui, svarbu, mano akimis, čia ne tai, kad tu turi būti prisižiūrėjęs atlikėjas, bet labai svarbu atlikėjui, vėl, priklausomai kokiam tu gal žanrui priklausai, bet kalbant apie tą populiarią muziką, tas įvaizdis labai svarbu, nes nuo to, man atrodo, ir priklauso, ar tavo merčą perka ar ne, ar jis įdomus ar ne, dėl to atlikėjas turėtų galvoti lygiai taip pat ir apie savo įvaizdžio dalykus. Tai neturi būti sukurta producerių arba vadybininkų, leidybinių kompanijų, būtų gerai, kad tai ateitų tikriausiai iš pačio jo, bet tai yra labai svarbus dalykas, įvaizdis, kurį tu po to gali brandinti ir iš to labai daug uždirba žmonės. Kitas dalykas, manau, čia yra vienodai svarbu tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje autorinės teisės. Kas yra smagu ir gerai, kad iš esmės, kuomet tu jau įsivažiuoji savo karjeroje, atlyginimas už autorystę arba netgi atlyginimas, kuris ateina iš Latgos, šiuo atveju asociacijos, kuris saugo autorius Lietuvoje, atlyginimas iš atlikėjo pusės, kurio teisės saugo Agata, taip pat vizualinius klipukus ir tą medžiagą saugo Avaka, žodžiu, tris asociacijos. Įsivažiuojant karjeroje labai gerai, kad jos yra dėl to, kad jos duoda stabilias pajamas kiekvienais metais. Ir vadinasi, tai tas tavo grojamumas irgi labai svarbus, nes, nu, tu gauni iš esmės ketvirčiais arba pusmečiais ir tos pajamos tau krenta. Bet jo, tai čia labai, labai irgi toks aspektas, kur pastovus pinigai, kuriuos tu gali planuotis ir gaudamas gali kažkur jas investuoti. Jo. Tai kodėl svarbu rūpintis savo autorinėmis teisėmis, ypatingai, jeigu tu esi autorius, rašai tos kūrinius. Mano atvejis. Aš visuomet rašiau kūrinius negalvodamas ne apie registracijas, ne apie tai, nuo ko reikia saugoti kūrinius ir juolab, nuo ko reikia saugoti mane kaip autorių. Dėl to tą patirtimį ypatingai man būtina dalintis su autoriais. Nes aš jaučiu, kad eigoje bendraudamas su muzikantais ir teisinė sistema, su teisininkais, aš supratau, kad nei viena mano grandis nėra apsaugota. Tai reiškia, kad jeigu aš to nesustvarkysiu, neužregistruosiu kūrinius, arba teisiškai kažkaip juos neapibendrinsiu, kad jie, tarkime, priklauso man, kad aš esu autorius, kad tokie procentai, finale aš tiesiog galiu likti be nieko. Šitoj vietoj, aišku, man kaip autorių pasisekė, kad visgi esu tam laike, kuomet mes turim tą asociaciją, kuri tuo rūpinasi ir tai yra Latga. Aš tiesą pasakius labai kyriai lankiausi, kol kiekvieną klausimą aš nagrinėjau ir tiesą pasakius jie patys sustodavo ir sakydavo, žiūrėk rytoj. Nes daug buvo klausimų, kur man asmeniškai aš pats užduodavau ir nerasdavau atsakymų. Nes visgi autoriaus teisės turi būti neliečiamos.
ir tu privalai, aišku, tiesą pasakius, nieks to nepasirūpins, tu pats turi tai padaryti. Tai reiškia, viskas prasideda nuo registracijos. Tu sukuri kažkokį, šiuo atveju kalbėkime apie dainą, kūrinį, galbūt parašai muziką, galbūt parašai tekstą, tau privalu tai užregistruoti. Jeigu yra daugiau negu vienas ar trys autoriai dainoje, vadinasi, tau labai svarbu tos procentus, kurias užregistruoji, apsikalbėti tarpusavį komandoje, kur kyla labai daug konfliktų. Nes yra, pavyzdžiui, 5 žmonės ir staiga vienas užsiregistravo, o kiti netelpa į savo procentus. Ir čia labai didžiuliai konfliktai teisiniai kyla. Tai aš supratau, kad čia labai turi būti komandinis sprendimas arba susitarimas iki to. Bet iki to sunku, nes kūryba toks dalykas. Tu negali pasakyti, kad tu parašysi 20 žodžių tekste, o tu parašysi 30. Tai turi būti iš tikrųjų toksai pokalbio formui tas dalykas, bet mano patirtyje aš supratau, kad jeigu taip žiūrėt, karjeros pradžioje aš visiškai buvau be jokių apsaugų. Aš tiesiog žinojau, kad jo reikia užregistruoti kūrinius ir tiek, bet tai yra būtina, nes mano akimis, kol tu nepasieki savo pyką, arba nepasieki to populiarumo, tos viršūnės, ir čia vėl mes kalbame net ir apie Lietuvą, tol gal tu niekam nereikalingas. Bet jeigu tu staiga patampi kažko daugiau, atsiranda visuomet daug norinčių patapti to dalimi. Atsiranda labai daug norinčių pasakyti, kad čia irgi mano dalis, duok ir man gabalėlį torto. Ir šitoj vietoj įvyksta tokia, nu, priešprieša. Ir, žinai, jeigu nėra kažkokių tai teisinių aktų ir panašiai, iš esmės sunku tą pateisinti. Ką kūrėjas turi žinoti apie savo kūrinių apsaugą? Kiekvienas kūrėjas yra savo kūrybos šeimininkas ir gali daryti su ja, ką tik tai jis nori. Jis gali ją platinti, taisyti, redaguoti, dalintis ir už ją gauti atlygį. Jeigu autoristėje dalyvauja daugiau negu vienas žmogus, tavo draugas, klasiokas, brolis ar sesė, tai yra bendra autoristė ir pasiskirstimas procentų ir autoristės, tai yra visų bendrai dalyvaujančių žmonių bendras sutarimas. Nes tai turi būti priimta visų žmonių ir tik tuomet yra registruojamas kūrinys ir autorystė. Labai svarbu sukūrus tą kūrinį, čia atveju dainą, užregistruoti, užregistruojant vardą, pavardę, tam, kad atsiradus žmonėms norintiems panaudoti tą kūrinį ar tą kūrybą, galėtų kreiptis tiesiai į autorių. Labai svarbu žinoti, jog anksčiau laiko pasirašinėti nieko tiesiog negalima. Turite turėti žmogų, kurio pasitikite šiuo atveju, galbūt teisininkas, kuris jums patars ir viską paaiškins, kad neturėtumėt kokių nors įsipareigojimų visam gyvenimui, taip kad nepasirašinėkite, ko nežinote. Svarbus dalykas, jeigu kyla klausimų, tai čia nėra vietos improvizacijai. Reikia kreiptis į žmonės, kurie tai supranta, kurie tai yra išstudijavę, ir aš labai sudėkingas jokio su šitam laikmetį, kuomet Lietuvoje yra asociacijos, atsakingos ir gebančios padėti. Šiuo atveju Latga, Agata ir Avaka. Jeigu kyla klausimų, skambinat jiems, teiraujatės ir teiraujatės iki tol, kol bus aišku. Bet jokios improvizacijos ar savyveiklos negali būti, nes bet kokių popierių nepasirašinėkit. Šios organizacijos pasirūpins, kad už tavo autorystę, grojimą ir skelbimą viešai bus sumokėtas atlygis. Iš praktikos matau, kad dauguma muzikantų, atlikėjų, dainininkų nelabai išmano tą teisinę sistemą. Ir yra daug labai spragų manipuliuoti tą autorystę. Ir tiesą pasakius, aš buvau vienas tų pionierių iš pop muzikos, kuris kaip nepriklausomas atlikėjas eidavo į asociacijas kaip Latga, Agata ir Vaka. Ir tam skiriau labai daug laiko kartu su jais analizuoti apskritai tą teisinę autorinės sistemos tos pagrindus. Tai yra labai svarbu žinoti, sakau dar kartelį, kad tu neliktum basas ir tušęs po visko. Mano atveju, mano karjeroje, man pakankamai pasisekė, aš turėjau patikimą komandą, man neteko nudegti ir aš tuo labai džiaugiuosi, bet matydamas aplinką, aš matau, kad mažai kas to rūpinasi. Gal dėl to, kad visi galvoja, kad čia maža šalis ir panašiai, tačiau tu niekada negali žinot, kaip iš mažo kaimelio tavo staiga kūrinys iššoksta į pasaulinės, žinai, aukštumas. Tai privalai to pasirūpinti ir matau, kad tendencija jau gerėja,
bet jinai nėra tokia dar, kad aš asmeniškai nustočiau apie tai kalbėti, nes man atrodo, kad autorius reikia šviesti, patys autoriai apie tai turi privalo kalbėti, tada atitinkamai į autorius ir bus žvelgiama ir žiūrima ir galų galia mes patys turim už save pastovėti. Kaip autorius autoriui, aš netgi palinkėčiau pradžioje savo kūrybą net nesidalinti, kas gal skamba absurdiškai, bet tiesą pasakius, kuomet tu daliniesi, dažniausiai tu gauni tokį feedbacką, kuris kartais ne visada tave užbūstina arba tave motyvuoja. Aš savo patirtyje, aš kaupiau tai, aš bandžiau gilinti savo, žinai, tą amatą, jį gerinti ir pasirodyti tada, kada aš jaučiausi, kad aš esu pasiruošęs. Taip kad, jo. Užduotis yra 10 žodžių, iš kurių reikia sudėlioti keturėlį, kažkaip ypatingai nupiešti, pateikti, žodžiu, pilna laisvė, parodykit, ką sugebat, gerai? Sėkmės kūryboje.